Labą dieną, gerbiamas Seimo pirmininkė, gerbiama komisijos pirmininkė, ministrė, gerbiami kolegos, draugai Seimo nariai, Lietuvos tautinio olimpinio komiteto prezidentė. Iš tikrųjų, ačiū už suteiktą žodį. Taip išėjo, kad čia nėra rungtynių diena ir turėsime išvykti ir palaikyti savo šalies nacionalinę rinktinę. Ką ir Seimo pirmininkas minėjo vakar, moterų rinktinė parodė labai gerą pavyzdį, tikimės nenuvilti ir vakare pakovoti ir būti arti to, ką vakar pasiekė moterų krepšinio rinktinė, tai yra įspūdingai. Pradėti noriu ne nuo skaidrių, galbūt pradėti noriu apie bendrą šiandien dienai esantį vaizdą sporto politikoje, visuomenėje, žiniasklaidoje, apie tai, kada kalbama apie individualias sporto šakas, kada kalbame apie komandinės sporto šakas, apie esamą situaciją. Tai iš tikrųjų didelis dėkui Vidui už tą darbą, kurį jisai daro, būdamas komandinių žaidimų asociacijos vadovu, už tą idėją ir mintį suorganizuoti šį sporto forumą, nes vėlgi dvejopi jausmai apima klausantis ir skaitant tam tikrų kolegų iš kitų sporto federacijų pasisakymus, kad yra kažkokia takoskyra tarp individualių ir komandinių sporto šakų. Tai šiandien dienai mes tikrai nekonkuruojame su individualiomis šakomis. Komandinės kaip tik sporto šakos nori to glaudesnio bendradarbiavimo, bet mes norime šiandien papasakoti savo situaciją, mes norim papasakoti bendrą idėją, bendrą matymą, kaip visame šitame kontekste atrodo komandinės sporto šakos. Mes nenorime ir nekandidatuojame į ten 2, 3 ar 4 milijonus, taip turime ieškoti variantų, kaip dadėti komandiniams sporto šakoms ir mes norime tiesiog status quo arba to suvienodinimo, kad visos sąlygos būtų tolygios ir panašios, kad veiktume konkurencinėmis aplinkomis. Ką ir Seimo pirmininkas paminėjo apie vaikų fizinį aktyvumą, tai vėlgi, jeigu pasižiūrėjus šiandien dienai mūsų asociacija vienija 10 komandinių sporto šakų, jeigu skaičiuotume matematinę išraišką, kiek mes turime jaunimo sportuojančio, kiek mes turime oficialiai registruotų sportininkų, tai tas skaičius yra tikrai didelis. Ir atleiskit, bet nesuprantu logikos, nesuprantu politikos tokios, kada šiandien dienai iš komandinių sporto šakų vienintelis krepšinis, dėka to, kad turi 3-3, jeigu neklystu bronzos medalius iškovoja, jeigu klystu pataisykit, ir vardant to, kad dalyvauja pasaulio čempionate, tik krepšinis mūsų antroji religija vadinama, patenka tarp prioritetinių arba strateginių sporto šakų. Visos kitos yra individualios. Aš manau, kad tai yra neteisinga, aš manau, kad mes iš vis turime galvoti, ar mums reikia to statuso prioritetinių, strateginių ir taip toliau, nes visi mes norime kovoti. Šiandien dienai man, pavyzdžiui, keliaujant po pasaulio pakankamai nemažai yra sunku paaiškinti, kada futbolas nėra strateginė sporto šaka visame pasaulyje, tai yra numeris 1. Taip, Lietuvoje šiandien dienai mes turime situaciją, bet aš manau, kad futbolas irgi nusipelnė atitinkamą statusą. Ledo ritulys, rankinis, tinklinis ir aibe kitų komandinių sporto šakų irgi nori vietos pasaulyje, nori vienodų sąlygų konkurencinėje aplinkoje. Tai irgi čia prašymas atsižvelgti ir aš manau, rezoliucijoje tai bus paminėta, kad iš tikrųjų komandinės sporto šakos šiandien dienai yra ne vienodomis konkurencinėmis sąlygomis arba ne vienodai yra traktuojamos lyginant su individualiomis sporto šakomis. Šiandien dieną irgi papasakosiu tam tikrus skaudulius per futbolo federacijos prizmę, per futbolo kaip ekosistemos prizmę, kur iš tikrųjų truputį iškreiptas yra vaizdas, lyginant su finansavimu, lyginant su tai, kiek mes turime finansų, kiek mes turime fizinio aktyvumo ir taip toliau. Tai jeigu trumpai pradėti, tai čia vėlgi remiantis Lietuvos sporto centro statistika, viešai prieinama informacija, vėlgi aš manau, kad kai kurios galbūt federacijos gali ir nesutikti, mes irgi su ta statistika ne visą laiką sutinkame ir manau, kad mūsų yra kur kas daugiau negu 57 000 oficialiai registruotų vartotojų arba sportuojančių. Vėlgi matome, kas yra antroje vietoje, orientavimosi sportas, tada sportiniai šokiai, plaukimas, krepšinis, lengvoji atletika ir taip toliau, bet tie duomenys aš nemanau, kad tai yra visiškai teisingi. Pavyzdžiui, mes futbolas naudojame Komet registracijos sistemą ir pas mus mes žinom, kad Vilnius šitos sistemos nenaudoja. Jeigu mes prijungtume Vilnių, dar turėtume 20 000 aktyviai sportuojančių. Manau, tas pats krepšinis turi kur kas didesnį kiekį, bet vėlgi tai yra su mūsų registru susiję duomenys, kokius oficialiai duomenys mes turime, ir tai yra Lietuvos top 10 masiškiausių sporto šakų sąrašas. Finansavimas, pinigai, tai irgi trumpai, kad suprasti esmę, Lietuvos futbolo federacija šiandien dienai užima 17 vietą pagal finansavimo dydį. Matome pirmaujančias 10 sporto šakų, matome kokiais finansais skiriamais iš nacionalinės sporto agentūros
gauna kiekviena sporto federacija. Futbolo šiandienai tendencingai mažinamas yra finansavimas, jau apie tai, kad yra kuriami papildomi barjerai arba mažinamos tam tikros atrankos galimybės. Mes jau įpratę prie to, bet jeigu 23 metais mes galėjome pasidžiaugti 405 tūkstančiais eurų, tai matom tendenciją maždaug po 100 tūkstančių tas pinigų davimas mažėja. Jeigu tai pasižiūrėjus, tai sudaro mūsų 1,2-1,3 procento metinio biudžeto. Tie reikalavimai arba ta konkurencinė aplinka, kurioje mes turime veikti šiandienai, nemanau, kad nusipelno 208 tūkstančių eurų, lyginant su to, kokią ekonominę naudą sukuria futbolas Lietuvoje. Čia norėjau parodyti mūsų komandinių žaidimų federacijų už praeitus metus, 24 metai, 25 metai skiriamas sumas. Tai vėlgi lyginami su individualiomis, tai yra tikrai pakankamai nedidelis pinigų kiekis, vėlgi proporcija šiandienai 78 procentai pinigų nukeliauja į individualias šakas ir tik tai 22 likę procentai yra skirti komandinėmis sporto šakoms atstovauti. Tai vėlgi gal, jeigu dar išimtume krepšinį, tai visos kitos likusios komandinės sporto šakos, iš tikrųjų yra juokingas finansavimas, vėlgi tinklinių, rankinių, toms federacijoms vykdyti savo veiklas, tas pats ledo ritulys, išvežti rinktinės, tinkamai atstovauti tiek Europos, tiek pasaulio čempionato atrankose arba pagrindinėse etapuose yra labai sunku. Mes futbolo federacija po savimi turime 17 įvairaus amžiaus nacionalinių rinktinių, tai vėlgi 205 tūkstančių eurų, nemanau, kad tai yra ta suma, ar ten 208, kuri turėtų atitekti futbolui, vieniančiai tiek žmonių, turinčiai tokį fizinio aktyvumo pasiekimus ir taip toliau, bet tai vėlgi, kai aš sakau, ten 1 ar kitas milijonas esmės visiems tikrai neįspręs, bet mes norime paprašyti, kad būtų suvienodintos sąlygos ir kad tie keletas papildomų milijonų būtų skirta komandiniams žaidimų šakoms, neatimant iš individualių, o ieškant papildomo galimo finansavimo. Bendrai, ką mes irgi norim šiandien trumpai pristatyti ir temos, kurios mums kaip futbolo federacija ir visai bendruomeniai yra aktualios, tai vėlgi galbūt nedaug kas yra girdėję apie FŠPU finansavimo modelį, tai norim pristatyti, vėlgi miestai yra miestų atstovai, jie pakankamai, manau, gerai žino ir vėlgi futbolas, kadangi yra vystomas visam pasauliu per klubinę sistemą, tai čia yra viena iš tų galimybių, kur neskiriant papildomo finansavimo tikrai galima būtų turėti ir aplikuoti į klubinę sistemą ir tai galioja visoms sporto šakoms, pradedant futbolu, baigiant krepšiniu ir visomis kitomis, kurios turi atitinkamas struktūras po savimi. Tada fizinio aktyvumo krepšelis, koks galėtų būti siektinas pavyzdys, ką mes darome su savo jaunimo futbolo akademijų sertifikavimo projektu ir trumpai pabaigai apie galimą ir turimą šios dienos realiją, tai yra kokią infrastruktūrą mes turim prieinamą jaunimui. Vėlgi neformalus vaikų švietimas NVŠ ir formalų švietimą papildantis ugdymas, tai tas yra FŠPU, tai trumpa palyginimas ir apibrėžimas, tikrai tų visų dalykų neskaitysiu ir manau, kad didžioji dalis klubų arba akademijų arba juridinių vienetų, kurie veikia toje vadinamoje NVŠ struktūroje, gaunate tam tikrą pinigų dalį, bet kada kalba pasisuko apie FŠPU, tą trumpinį, manau, kad šiandienai mes didžioji dalis sporto bendruomenės apie tai nežinome arba žinom ne taip, kaip turėtume žinoti. Aš manau, kad tai yra mūsų dalis. Vėlgi, kai aš sakau, kiekvienas vaikas fiziškai aktyvus ir sportuojantis yra tolygus ir jam turėtų būti užtikrinamos tos pačios sąlygos, nesvarbu, ar jisai renkasi futbolą, krepšinį, rankinį, tinklinį ar individualias sporto šakas. Ir vėlgi negali būti skirstoma į tai, kad tai yra valdiški sporto centrai ar tai yra privačios futbolo akademijos. Taip, mes esame į privačią partnerystę, į privačius futbolo klubus, akademijas, bet tie patys mūsų vaikai sportuojantis futbolą turi gauti atitinkamą finansavimą ir jeigu, tarkim, miestuose sporto centrų komandos arba sporto centrų tos biudžetinės įstaigos gauna už vaiką atitinkamą pinigų sumą, kiekvienas vaikas yra tolygus ir lygiai taip pat futbolo akademijos, krepšinio akademijos, kitos ledo ritulio akademijos, kurios veikia klubinės sistema, tikrai gali aplikuotis į tą FŠPU. Taip, mes turime ir gerų pavyzdžių, mes turime tam pačiam Vilniaus mieste Baltijos futbolo akademiją, kuri aplikavosi FŠPU lėšoms gauti ir labai tikiu, kad artimiausiu metu gaus ir tai būtų labai didelė paspirtis judėti šitoms akademijoms
akademijoms į priekį. Vėlgi, kas tai yra NVŠ ir kaip FŠPU galėtume mes aplikuotis, tai per daug irgi neužsiplėsiu. Aš manau, kad skaidrėmis bus galima viešai prieiti, jas rasti ir pasidalinti, bet mintis yra ta, kad taip FŠPU lėšas gauti yra papildomos programos, jos turi būti atestuotas ir taip toliau, ir tai yra pakankamai dideli įsipareigojimai, bet šiandienai mes savo gretose per futbolo bendruomenę turime 3 organizacijas, kurioms tas statusas yra suteiktas ir kurios bando pramušti, jeigu taip galima sakyti, tą pradinį finansavimo gavimą, ir labai tikiuosi, kad tas finansavimas būtent šioms akademijoms bus suteiktas, o tai leistų jiems užtikrinti veiklos testinumą ir planavimas, nes pinigų FŠPU toj srity, vadinkim, tai yra labai labai daug. Vėlgi FŠPU, kad suprasti trumpai, tai futbolo akademija vykdo projektus, bet ir tą vadinamą ugdymą, bet per FŠPU jie gali turėti visiškai kitokį kiekį akademinių valandų, kitokį kiekį treniruočių procesą, yra atitinkamas finansavimo modelis pritraukti trenerius, pritraukti fizinio rengimo trenerius, vartininkų treneris. Vėlgi futbole egzistuoja tokia profesija kaip techninis direktorius, tai tam, kad akademijos ir klubai turėtų į ką investuoti ir kad turėtų techninius direktorius savo gretose. Trumpai apie fizinio aktyvumo modelį ir kokio modelio, manau, mums reikėtų. Čia yra realūs paskaičiavimai kaštų privačių futbolo akademijų, kiek kiekvienas vaikas kokiame amžiaus tarpsnyje turėtų gauti krepšelį. Tai yra, kai kalbama apie fizinį aktyvumą ir atitinkamą valandų kiekį. Tai vėlgi, jeigu šiandienai mes turime tą masinį čempionatą arba masinį fizinį aktyvumą, tiesiog fizinios kondicijos palaikymui, nedalyvaujam jokiuose aukšto meistriškumo čempionatuose, tai nuo 6 iki 18 metų vaikui pilnai užtenka 25 €, jeigu tai yra tiesiog masinis, rekreacinis, kaip aš sakau, futbolas ar sportas 3-6 valandų savaitinis ciklas, be jokių ypatingų komerciniai turnyrai, dalyvavimas vienam kitam turnyrėlį, be jokių čempionatų. Kada mes einame į jau šiek tiek tą aukštesnį lygį, kada prasideda futbolas 5-5, kada mes turime apskričių čempionatus 8-8 ir kada jau prasideda tas jau vadinamas ėjimas link didžiojo futbolo, tada mes esame pasiskaičiavę, kad mums kiekvienam vaikui reikėtų 50 € fizinio aktyvumo krepšelio, ir tada, kada jau einam į tą, kad dalyvaujama Lietuvos čempionatuose, moksleivių pirmenybėse, elitinėse lygose yra 90 € ir jau kada jau yra elitas, kada iš tikrųjų dalyvaujama europinėse varžybose per jaunimo tarpę, kada yra visa piramidė, visa struktūra, vėliau matysit apie sertifikavimą, ką reikia turėti pas mus, norint gauti atitinkamą kategoriją, tai 150. Ir tai yra realūs skaičiai akademijoms, kiek kainuoja vieno vaiko paruošimas. Ir vėlgi, kai aš sakau, mes masiškume esam numeris 1, bet mūsų problema yra tame, kad kada pereinam prie 11-11 žaidimo, kada yra tas jau paauglystės tarpsnis, pas mus yra didžiausias nubyrėjimas vien dėl to, kad akademijos neišlaiko ir akademijos neturi tiek kaštų išlaikyti vaiko paruošimo. O ta paskutinės etapas, tos paskutinės grupės, jos ir kainuoja daugiausiai pinigų ir finansų ir resursų. Apie sertifikavimą, tai esame vienintelė organizacija Lietuvoje, kuri daro akademijų sertifikavimą. Mes iš viso turime šiandien oficialiai registruotas 89 futbolo akademijas, iš jų 35 yra dalyvaujančios sertifikavimo procese. Kad suprasti, kas yra sertifikavimas, tai mes vertinam 4 kriterijus: vadyba, infrastruktūra, personalas ir treniruočių stebėsena, treniruočių kokybės įvertinimas. Tai kasmet mums šita programa papildomai kainuoja $500 000, būtent per sertifikavimą mes dotuojame akademijas. Tai vėlgi ekranuose matote 1, 2, 3 kategorijos, kiek mes turime akademijų, dėja 4, 5 kategorijos neturim, ir tai yra siektinumas, kad kažkada norime turėti, bet vėlgi, kai pasižiūrim patys tos keliamus kriterijus, ką turi atitikti akademija, kuri nori turėti 4 ar 5 kategoriją, vienas dalykas yra dideli finansai, dideli žmogiškieji resursai ir tikrai yra nuosavos infrastruktūros neturėjimas. Taip, tų užuomazgų mes tikrai matome, turime, bet vėlgi tą sertifikavimą pasileidom prieš 4 metus, matome jo teikiamas naudas. Taip, sekantis etapas bus atskirti aukšto meistriškumo futbolo akademijas nuo masinio futbolo akademijų, kurios propaguoja masinį futbolą ir kurios jau yra orientuotas į kokybę ir į tų talentų ruošimą tam, kad tinkamai atstovauti nacionalinės jaunimo rinktinės, o ateityje ir nacionalinės tiek vyrų, tiek ir moterų rinktinės. Trumpai apie esamą infrastruktūrą, vėlgi praeitą savaitę turėjome UEFA vizitą Lietuvoje, tai liūdina ta situacija, kad iš Baltijos šalių mes esame paskutiniai. Šiandienai mūsų
vadinkim, masiškumas arba mūsų fizinis aktyvumas mūsų vaikų yra mažesnis lyginant su Latvija ir su Estija. Ir kas labiausiai nemaloniai nustebino, kad 2,5 karto mes atsiliekam nuo Latvijos ir Estijos lyginant per futbolo infrastruktūrą. Tai vėlgi, jeigu matote žemėlapį Lietuvos, tai mes turime šiandieninę situaciją. Kalbant apie maniežus, apie dengtus maniežus, tai visoje Lietuvoje šiandienai mes turime 6 maniežus, čia tame tarpe ir taip vadinamus balionus. Tai mes turime 2 pilnų matmenų maniežus Vilniuje, Sportima ir Marijampolėje, bei 4 pripučiamus pilnų matmenų maniežus. Taip, didelis dėkui savivaldybėms, kurios tikrai investuoja nemažai ir jau atsiras vienas kitas papildomas maniežas artimiausių metų, kuo mums labiausiai ir trūksta. Bet jeigu taip žiūrėti, tai mes turime tik tai 11% patenkinimą galimybių norinčių sportuoti vaikų dėka infrastruktūros nebuvimo. Tai poreikis yra milžiniškas, vėlgi tas poreikis yra paskaičiuotas pagal UEFOS tyrimų studijas, kiek Lietuva turėtų turėti aikštynų ir kiek Lietuva turėtų turėti, kad ir tų pačių multifunkcinių centrų. Tai mums iš viso reikia 60 pagal mūsų gyventojų skaičių, pagal mūsų kiek registruotų vartotojų ir žaidėjų mes turim, tai mums Lietuvoje reikia 60 maniežų, tai mums nei daug, nei mažai trūksta 54 dar maniežų. Čia yra stadionų padėtis, pilnų matmenų aikštynai, nekeliant kažkokių labai didelių įsipareigojimų, nes vėlgi kaip akademijos yra reitinguojamas, taip ir stadionams yra išduodamas atitinkama kategorija. Tai šiandien dienai matote pagal apskritis, kiek stadionų mes turime, tai šiandienai mes turime 40 pilnų matmenų stadionų, kurie yra tinkami atitinkamo rango varžyboms, vadinkim, rengti ir organizuoti. Tik 13 savivaldybių iš tikrųjų atitinka tą jau minimalų pirmos kategorijos kriterijų. Pagal UEFA skaičiavimus viena aikštė turi būti prieinama kas 40 000 gyventojų ir ta aikštė nėra gardelis arba tas vadinamas mūdas prie darželio, mokyklų ir gimnazijų, tai yra pilnų matmenų stadionas. Tai vėl nei daug, nei mažai mums reikia apie 60 pilnų matmenų aikščių. Čia mes turime sertifikuotus futbolo stadionus, vėlgi kas esate iš savivaldybių, tai žinote tą bendrą mūsų padėtį, kad kiekvienas stadionas turi būti sertifikuojamas, jeigu jame mes norime organizuoti atitinkamą tarptautinį renginį, tai šiandienai mes 4 kategorijos stadioną turime vienintelį, Kaune Dariaus ir Girėno, taip nacionalinis stadionas. Tikėtina, kad turės 4 kategoriją, tada turime 2 stadionus 3 kategorijos, tai yra Vilniaus Žalgirio dabartinis stadionas ir Marijampolės futbolo arena ir visi kiti likę stadionai yra 2 kategorija ir 1. Kad suprasti, 2 kategorijoje šiandienai nacionalinė rinktinė negali žaisti, taip moterų rinktinė, jaunimo rinktinės gali varžytis. Ir 1 kategorijos stadionų dėja, bet mes turim tik tai savo nuosavą Kauno treniruočių centrą, tai vėlgi, kai aš sakau, pirmas žingsnelis bent jau kiek įmanoma daugiau, kad atsirastų 1 kategorijos stadionų ir tada paraleliai investuoti į tą 2 kategoriją. Taip, turime tų idealių pavyzdžių, Jonava visiems miniu kaip gerąją pavyzdį, tai vėlgi Jonavoje atsiradus pilnų matmenų dengtą maniežą, tai bus tas, kai aš sakau, tikras kompleksas, ką norėčiau siūlyti visiems mažesniems miestams, tą, ką Šiauliai šiandieną irgi darosi su maniežo atsiradimu, tai bus vienas iš tų pagrindinių pavyzdžių, gerųjų pavyzdžių, kaip turėtų atrodyti futbolui tinkamai pritaikyta infrastruktūra. Tai mūsų vizijoje, kad turėti bent jau 25 tinkamus stadionus, organizuoti atitinkamo čempionato, vadinkim, kriterijus turinčius renginius tarptautinius, kurie vėlgi generuoja atitinkamas pajamas į šalies biudžetą. Vėlgi pačiai pabaigai pasakyti, kad futbolo renginiai tarptautiniai, taip mes didžiąją dalį finansavimo gauname per UEFA ir FIFA, per mūsų tarptautinės organizacijas, tai organizuoti Lietuvoje tarptautinius renginius tikrai yra apsimoka tiek valstybei, tiek ir kitoms sporto šakoms, nes mokesčių pavidalu tikrai yra sunešama nemaža pinigų dalis atgal į valstybės biudžetą. Tai vėlgi, sakau, turime tų skaudulių, bet suprantam, kad visiems reikia tų finansų ir kad tas 200 000 situacijos neatspindi, bet jeigu taip atmetus visas emocijas, įsivertinus aplinką, kurioje mes veikiam, tai aš nemanau, kad Lietuvos futbolas šiandienai nusipelno 208 000 eurų valstybės finansavimo. Tai tiek trumpai iš manęs. Ačiū. Dėkoju Lietuvos futbolo federacijos prezidentui Edgarui Stankevičiui už pranešimą, už išsakytas mintis. Tiesiog norim palinkėti jūsų komandai, jums visiems futbolo bendruomeniai gerų rezultatų. Nepasiduokite tiems olandams kažkaip tai.
Tai manau, kad Lietuvos futbolo situacija gerėja, einat į priekį po truputėlį. Aš manau, kad bus viskas gerai. Reikia tik įdėti darbo ir bus viskas gerai. Tai dėkoju.